Mes eisim šiandien į Vex Festą, kuris yra Kaune, Soboro aikštėje. Taigi, judam. Ką mes ten veiksim? Žinok, dar nežinau. Pažiūrėsim. Žinok, dar nesu buvęs Vex Feste, tai čia man pirmas kartas. Norėtum gal ką paragauti? Nu, dar kažką ten jo paragausiu. Ką norėtum paragauti? Kažkokiu saldumynu. Tokį žadiesi. O my god. Ei, savo kokią mažiną. Ką? Čia irgi prie vekstestų bižiūrėjau. Ne, čia jau švestuos. Tikrai, kad čia vestuos. Galiai papasakyti apie vestuos. Aš tau dab. Dabar greitai, nu. Štai ir prasideda vekstestą. Matau, čia yra Soboras. Kas dabar? Tu žiūrėk, kur filmuoji. Kada atėti? Kas atsitiko? Nu, mes nežinom, ar tiksliai išėję esam į eterį, bet galvokim, kad esam. Bandom eit toliau. Taip, bandom eit toliau. Taip, kas čia? Sveiki. Labas. Ką čia pardavinėjat? Ką norėtum? O ką jūs čia pardavinėjat? Kanapės. Supratau. O ten tinka į kažkokias sirbas ar dėti? Tinka. Visokių būna. Ačiū labai, supratau. Ačiū labai. Einam toliau. Va, rapau, matai? Čia žinok, spėjau, kad be mesos. Čia vizdas mesos. Čia, kaip jūs matau, pardavinėjat burgerius. Veganiškus, vegetariškus. O kiek vėluoja? 4 eurų. Tai vieną tada gal norėsiu. Čia tavo numeriukas ir 10 minučių prieš. Gerai. Duosiu. Ačiū labai. Ačiū labai. Visai gerai. Taigi, judam toliau. Čia buvo veganiškas burgeris, jeigu girdėjot.
tai suprat. Jodam toliau. Taigi, o kas čia? Oi. Žinok, dar nežinau. Tikrai nežinau. Aš pirmą kartą veks veganų festivalį. Jeigu normaliai sakyti, jeigu tiesiog susrumpinimas, tai vegfest. Einam, gal kitų mažiau žmonių dabar. Gerai. Pavaikščiau, kai nesužiūrėjau. Geras, matau mažą maksimą. Gerai, galiu papasakoti. Taigi, matau mažą maksimą. Aišku, nebent ten maksimas paprastas vėliavos. Taigi, einam į maksimą. Zorniukai skarbus labai. Einam toliau. Taigi, būtinai atvažiuokite į vegfest. Kuris nežinau, kada vyks, bet man atrodo, kad tik tai kitais metais. Tai yra 2019. Ledai. Skanvėlis ledai. Biškiu palaukiu čia eilė. Nežinau. Nu, čia dabar labai didelė eilė. Tai biškiu dar čia vėliau užsuksiu, nes labai daug ledų mėgėjų yra. Vek festival. O čia dar turiu veganų festivalis. Kas čia? Sveiki. Čia kažkokie veganiški... Taip, čia veganiški batonėliai gali paragauti, va čia yra visi sudėti. Medas su abrikosais, su vanilė, su saulėgražom. Paragausiu su vanilė. Paragauk ir pasakyk, koks tau skaniausia. Taip ir su vanilė. Paimsi šitą, taip? Čia visi vienodė. Trys skirtingi. Aš visi vienodė. Ačiū. Nu, kuris tau skaniausias?
Dar su sulėžu. Manau, kad su vanilė skaniausia. Su vanilė, ne? Man ir... Aha. Tai bus euro 70. Paimsiu su vanilė. 30 centų tau. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū labai. Su vanilė batonėlis veganiškas. Ne per daug saldus, ne per daug nesveikas, ne per daug sveikas. Tai va. Bet užtat labai skanus. Kur dabar einam? Nežinau. Einam pirmą apsižvalgyti, po to dar nueisim. O dar nepraėjo 10 minučių, kažin. Nepraėjo 10 minučių. Kaip jau viską apėjom. Taigi, einam prie burgerių. Veganiško. Ką jau bus padarę? Tikrai gerą batonėlį išsirinkau. Kokios ponio? Vanilės. Ko čia dar yra tam batonėlį? Na, žinau. Sakė, čia su vanilė. Tai tik galiu pasakyti, kad čia su vanilė. Geriau šokoladas ar toks batonėlis? Geriau toks batonėlis. Kodėl? Todėl, kad aš šokoladą nemėgstu. Juodą šokoladą nemėgstu. Geriau karamelį ar toks batonėlis? Geriau batonėlis. Kodėl? Karamelė man dabar yra per saldi. Kur tie burgeriai? Malės neklausk. Čia kažkur. Čia. Kaip skanu? Mama, galėsim ledą? Penkto numeriuko gal yra, kas laukia. Sveikas. Tai mes tavęs laukiam labai. Prašau, tavo gražuolis, žaliausias. Ačiū labai. Skaniai suvalgyk. Tuosiu servetėlę. Ačiū labai. Prašau, skanau. Ačiū labai. Tai va, kaip atrodo veganiškas burgeris. Tik tai, te lieka paragauti. Ar čia vegetariškas? Vegetariškas, man atrodo, nes čia su... Ne. Tik paklausiu, ko čia pridėjo. Nebeklausiu. Einam, paklausim, iš ko čia pridėjo. Gerai, gerai. Bet man atrodo, kad čia tik bandelės žalios. Nes čia tai su mėsa. O čia ko dabar yra, nes nevegetariškas? Čia yra veganiška bandelė. Mes ją kepam be kiaušinio, be pieno. Yra vinžirnių kotletukas. Matai, čia toks žalias padažiukas. Čia yra veganiškas majonezas, tofu sūris, daug žalių salotų. Ir taip pat turime idėją pono pomidorų. Skaniai suvalgyti. Ačiū labai. Tai jeigu girdėjot receptą, atleiskit, bet kas negirdėjot, tai nebegalėsiu primėti, nes pats nebeatsimenu, ko ten pridėjo. Bet aš tik atsimenu, kad čia veganiška bandelė. Nesuprantu, kodėl jis žalia. Bet manau, kad bus skani. Manau, dabar gal prisėskim ant soboro laiptų. Pailsėkim nuo ekskursijos.
Gal biškai per didelis. Ponam. Įrimtai. Tik bandelis. Šaunu. Tik bandelis ta liko. Laikyk. Užčiapai. Atsiprašau, kad čia dabar biškį sustabėm, nes bandelis išsprogo. Neištrauk. Tai gal paliksiu tą pagalį. Čia paliksiu. Skanu. Koks skonis? Agurkėlių. Ir biškai avendžiai nuo mėsos. Nesuprantu, kaip tai įmanoma, bet tai tikrai yra avinžinių mėsa. Grūdas nebėgo. Panašu į tikrą burgerį? Pagal skonį ar pagal vaizdą? Pagal skonį ir vaizdą. Nu jo. Man čia atrodo. Tai tiesiog šitas burgeris yra padarytas iš plastelino, bent jau bandelės. Skonis kaip plastelino? Va, šis jau užpuolė. Skonis tikrai nėra kaip plastelino, skonis yra kaip, nežinau, kažkoks pažįstamas skonis, man atrodo, kaip kešipo. Ar kažką tokio. Ką, gal baigiam atletę, atsveikinti žiūrovus? Gerai, tai viso gero. Išjungta.